Ir vat, kas yra įdomu, reiškia, jeigu pastebėjot, mes irgi senovai kaip statydavo pilis, ant kalnų, ar ne? Šiandien susirinkome Zasnicos sporto halėje ir neužilgo turėsim paskutinį jungtinį Zasnicos, Bergeno ir Juozo Karoso muzikos mokyklų orkestrų koncertą, į kurį pakviesti yra
salos gyventojai. Labai laukiame, nes jau daug klausimų mums užduoda, nespėjom visko atsakyti. Tikiuosi, kad ta muzika, kurią atliksim, visiems patiks. Leiter der Musikschule Vorpommern, aber eben für die Regionalstelle Rügen. Das ist die Musikschule in Bergen, also die Musikschule, die früher Musikschule Rügen war. Aber wir sind die Alten geblieben und das finde ich auch ganz toll, weil wir... Ir aš beveik toks pats, koks prieš šitiek laiko įlipau.